Renkame geriausią 2010 metų knygą. Į metų knygos titulą vaikų kategorijoje pretenduoja. Aš esu Selemonas Paltanavičius, vaikų knygų autorius, vaikų rašytojas. Šiemet ekspertai tarp 5 kitų vaikiškų knygų išrinko mano knygelę, kuris skrido pasakėlį. Apie ką ši knyga? Ši knygelė yra apie mus visus, ne tik apie vaikus, apie mus gamtoje, apie mus pasaulyje. Savo pasakomis aš noriu pasiekti, noriu siekti, kad žmonės gautų nors gurkšnį tyro oro, gerumo ir prisimintų savo gėrio šaknis. Jeigu nors keletas skaitytojų taps geresniais, aš būsiu laimingas ir tikėsiu, kad mano mintys sudėtos į šią knygelę tikrai nenuėjo veltui. Kur slypi knygelės išmintis? Senas žmogus, senukas iš molio grumsto, nulipdo senuką panašų į save. Molis taip lengvai lipdosi, taip limpa, išeina taip paprastai tas žmogeliukas, tas žmogelis molinis stovi ant lentynos, bet žmogus vieną dieną pagalvojo, o gal galėčiau aš jį turguje parduoti ir ką nors nusipirkti. Ir suprantate, tas žmogiukas naktį pats nukrinta nuo lentynos, sudūžta ir kai pabando iš to molio gabalo, sugrandyto nuo grindų, lipdyti naują žmogelį, nieko neišeina. Lyg toks atvėrimas minties, kad yra dalykų, apie kuriuos reikia net atsargiai galvoti.